banguoja. Tai jeigu žiūrėsim pro teleskopą, kai yra didinimas 200, 300 ir daugiau kartų, kiekvienas tas su vibravimas žymiai padidėja, žymiai padidėja pro teleskopą. Dėl to reikia žiūrėti, kur, vat, kaip pavyzdžiui, ši čia yra pieva, jinai netaip stipriai įkaista. Jeigu mieste žiūrint, jau reikia pasižiūrėti, kad arti ar stogo nebūtų, ar žiemą, pavyzdžiui, labai gerai stebėti, bet šalta, reikia apsirengti. Bet žiemą, kai yra aplinkui visur maždaug vienoda temperatūra, nėra tų srovių, tada būna viskas stabiliau. Ir kai mes matom, va, apačioj, matot, jisai truputėlį rodo, kaip atrodo. Čia yra nufotografuota, išfokusuota teleskopas ir nufotografuota. Kadangi teleskopas neatšala visiškai, jeigu tiesiai išnešim žiemą iš šiltos patalpos į lauką, kurį laiką tos rodės vidury ten makaluosis. Tai mes išnešam ir kol mūsų akis 15-20 minučių pripranta prie šviesos, per tiek laiko maždaug ir teleskopas atvėsta ir puikiausiai mes toliau galim stebėti.